Bet jei kas drįsta ko nors girtis, tai sakau iš kvailumo drįstu ir aš. Jie hebrajai ir aš, jie izraelitai ir aš, jie Abraomo palikuonis ir aš, jie Kristaus tarnai. Iš kvailumo sakau, aš juo labiau. Aš daug daugiau įdėjau triūso, kur kas daugiau kalėjau. Esu gavęs nepalyginti daugiau rykščių ir daugel kartų buvau mirties pavojoje. Nuo žydų gavau 5 kartus po 40 be vieno kirčio. 3 kartus gavau lazdų, 1 kartą buvau apsvaidytas akmenimis. 3 kartus pergyvenau laivo sudužimą. Ištisą parą plūduriavau atviroje jūroje. Dažnai būdavau kelionėse, upių pavojose. Pavojose nuo plėšikų, pavojose nuo savų tautiečių, pavojose nuo pagonių, miesto pavojose, dykumos pavojose, jūros pavojose, pavojose nuo netikrų brolių. Man teko daug triūsti ir vargti, dažnai budėti naktimis, badauti ir trokšti, dažnai pasnikauti, dažnai kęsti šaltį ir nuogumą. Be kita ko, kasdien vargstu, rūpindamasis visomis bažnyčiomis. Jei kas silpsta, ar aš nesilpstu, jei kas piktinasi, ar aš nedegu apmaudu, jei reikia girtis, girsiuos savo silpnumu. Viešpaties Jėzaus Dievas ir Tėvas, kuriam šlovė per amžius, žino, kad nemeluoju.